Tai tu visus toksai banguoja realiai, kaip girtas pasidarai, pamėginkis. Tikslas išlaikyti nugarą, jesi. Blet, jaučiu per apatinę nugarą, taip kerta iš tikrųjų. Ir bracing. 110 kilo, tai maksimumas. Nuo tų svorių tie diskai susispaudžia. 120 kilogramų, hebra. Holy shit. Bet tipo, nėra tokį skausmą jaučiu, tiesiog gal... Jeigu sunku, tiesiog galit va taip pasilenkti va. Ir bus lengviau. Just lie down, like a stripper. Einu į kačialką, energetinė biškė. Nesvalgiau mažai. Šiandien kojas. Dar nuvėsiu kačialką, daugiau papasakosiu jums. Žiūrėkit vlogelį, tikrai bus įdomus. Tikrai sustiprėsit, jeigu darysit viską, ką pasakosiu. Ir pažiūrėkit, pats einu vat prasisegęs, tik su kepurė ant galvos. Žinot, kaip tas posakis yra, karštas galvas. Stabė šaltas galvas, todėl kepurės reikia. Karšta širdis, todėl atlapa pojai ir šaltas galvas, todėl su kepurės. Oi, blėda, galėjau. Batai irgi va, skuduriniai, baigė permirkti viskas. Oi, valgiau irgi mažai šiandien, ką, makaronų biškį su pienu. Žiūri, energijas trūksta, energetinė dar. Visur, va, būzas didžiausias. A, batai pas mane kokie. O, einam. Pirma, du, tri, taip. Keturi. Šiandien būsime su Marku. Keturi, penki, šeši. Nu tai va, kojas dabar apšilinėjom. Pažiūrėkit, koks metodas. Su rolu, tiesiog pravoliuojam dabar raumenis. Tai jisai va, prisilaiko su šituo TRX-u, kad jam lengviau būtų. aš be TRX, aš tiesiog va, čia atsigulsiu ir prasivoliuosiu. Nu, viena workout alone, ai ne vardana, aš just stretch. But when you my companion here, but I can feel muscles so tight actually, and now just blood flow increasing. Yes, it does have blood flow. If the foam roll. Yeah. Going through muscles much less. Less like speed, a... Speed, but very small particles, very mm-hmm. small parts. No, it's made out of... Oh shit, I'm all sweating already. Very good ready for the squats actually. Marko metodas treniravomės, tai buvo įdomu. Dabar jisai irgi čia atliks mobilumo pratimus. Tai ir tada judėsim prie svorio. Tai šiandien irgi bus mano operatorius, mano partneris. Tai žiūrim, kaip čia mūsų ta kojų diena atrodo hybridė. And this is good for what? External rotation. External rotation? Yes. Outside yeah. work of the hip. This is for hip strengthening? Adductors. Here we have abductors, here adductors. Adductors. So if you would have those two machines. Yes. Inside, outside. Yes. And here. Tiesiog patraukė ir vėl tą patį padarom. Release the kick, but driving inside. Driving inside, yeah. Tuo ir aš pamėginsiu, pasakysiu, kaip jaučiasi. Hebrytė padarė Marko tų pratimėlių. Pačiu Jackson, o! Nu ką, dabar su Marku darom Nordic Curls. Aš mėgstu vadinti šitą pratimą GHR, Glute Ham Raises. Tai ką mes sugalvojam, va, tiesiog kad prilaikytų kulnus, kad kelių nežalotumėm, jisai daro va, taip su lasda, sau padeda šiek tiek. Tada bus mano eilė. Muscle power. And just little bit, biškį va taip padedu savo, kadangi aš esu stipresnis už Marką,
tai aš tiesiog tokį kaip negatyvą darau. Ir po čianais tiesiog, vat, čiut padedu savo. Tai jaučiu, va čia, va, žinokit, šitą raumenį dabar negaliu pasakyti. Galvoj spaudimas tiesiog toks išėjo. A ne? Nu ką, paskutinis setukas. Markas dar sako, sako čianais, vat, iš visą lengvą. Sako, jo, jas Markas, jau visai. Kai lasda tiesiai, sako, krūvis vienodas eina. Žodžiu, kol... Just lie down. Just lie down, like a stripper. Very professional. Athletic? Athletic? Yes. Nu, I'm agree. Hamstringai, žodžiu, dvigalvis. Va dabar va, nedarau šitą pratimą. Pratimą galvoju vėl normalus spaudimas. Tai va, dvigalvis, hamstringai. Šiandien šitą gerai dirba. Ir kelienam labai gerai. Dar vieną padarom, iš viso du setukus padarom. Tai... Vieną aš padariau, dabar jis padarys. This is the way we set up our Nordics. We've got a Bosu just for assistance in the knees. Better to use some type of soft padding. And stick for assistance. Šitą lasdą tiesiog, kad... Keep in mind, stabiliau būtų. The stick should not go... Past straight line, rėmas. Like that? Yeah, you'll be losing like all of your stability. Okay, it's a little bit further. Like that. Va, šitaip. Try putting this... Jeigu sunku, tiesiog galit va taip pasilenkti va ir bus lengviau. And 1 minute back, yeah? Like that? Atėjau čia vandens prisipilti, prisiminiau, kad turiu biškį energetinį. Tai dabar energetinį biškį išgersiu. Ir einam pažiūrim, kokį toliau pratimą darysim. Jų kojų diena. Tai mes dabar su Marku splatinant su šitą mašiną. Aš paaiškinsiu šiek tiek biškį daugiau, ką mes darom ir kodėl mes čia tai darome. Markas, pavyzdžiui, va čia yra padės kojas, aš čia naisdėsiu. Tai jisai labiau mėgina užpakalį aktyvuoti. Mano tikslas labiau bus čia va priekį. Dabar vyksta pirmadienį dariau rankų lenkimą, antradienį kojas. Tada trečiadienis vėl rankų lenkimas, ketvirtadienis kojas dariau. Kadangi antradienį dariau kojas, tai aš dariau vat, štangą 4 setai po 5. Bet kadangi šiandien atėjo ketvirtadienis, kažkaip norisi kažkaip viskas stabiliau, tai va šitą vat mašiną aš dabar naudosiu 4 setai po 5. Tai kad dėl stabilumo, tiesiog kad stabiliai būtų svoris ir tiesiog prajausi tą visą judesį. Kitą antradienį vėl darysiu štangą su papildomu svoriu. Pilkas svoris dar lengvas, net realiai ir štekėt galiu. Stabiliai pečiai, stabiliai tas krūvis eina per kojas. Nes su štanga biškį kažkokia rotacija. Kaip aš nusileidžiu štangą, va tai biškį pakyla. Tai su šito noriu, kad biškį stabiliau tos raumenys pradirbti. Netikėtas posūkis. Markas sakė, darys klatus su štanga. Jaučiasi stabiliai, stipriai. Nu, įdomi. Aš nesijaučiu labai stabiliai, mano stabilizatoriai nukaipė. Dėl to aš, nu, va šitą va, mašiną naudosiu. Naudoju, kad prajaus tiesiog raumenys. Ir visą tam plėtūdę. Įdomi. Tvam šiam kilu. Šiam kilu, pažiūrėsime jo pozityvinį formą. Eik, tu kaip giliai, žiauriai giliai. Pažiūrėkit, esu grės. Nugara tiesi, biškim batvink, bet nieko tokio. Realiai spaudimą iš tikrųjų galim arčiau prieiti.
Wow. Impressive, impressive. Ну-ка, 80 килограмм iš viso. Markas pasirašė. Matom tikrai giliai tūpę. Bet forma labai gera. Him form is very, very good. Holy shit. Squat killer. Squat killer, actually. Squat predator. For him, blood, back very good. Actually, maybe need him need help. No, him good. Always brace your form. The way to learn how to brace is called the sandwich drill. You're going to clasp your hands around your sides like this. Then take a breath in a way that expands your stomach laterally into your hands. You'll actually feel your stomach push your hands away. This is called a diaphragmatic breath. Then stiffen your core like someone is about to punch you right in the stomach. If you're doing this correctly, you should not see your chest rise and fall at all. Brace in your core. Breathe, flex, and breathe in. Push out your fingers. This is what made the last few reps easier than the first. Because the first one had no brace. Pull your ribs down so your core is on. Here's the secret now. Breathe into a slightly braced core. You're gonna feel some pressure around the spine. That is a true brace. Drop it. Try and brace my core. And last one. I tried brace my core, how Marco said, like a tight belly, then the tight belly, expand there and tight even more, and then squat. 120 kilogramų hebra. Holy shit. Jau paprašė, kad Markas biškį paspotintų, nes nurimti svoriai. Ką norėti? Ну ка. О. Галим пощетью форма. Опа. Дар венос. Dar vienas. This man is crazy. Huge weights, huge weights. And your body, how much? 78. 78 kilo. 78, 102 kilo. Crazy. Pasakiau, sakau, Markai, tau reikia, sako, diržą. Sako, nereikia, diržą. Jisai sako, bracing properly. Properly, and it's like an invisible belt around him. Great waist. Bracing technique. Great. Will lead you to performing pain-free with stability in your. And you protect your spine, yeah. You protect your spine, but you should work on your core, obliques, side muscles, straight crunching, compression, like in gymnastics. Like all around, it's like a waist muscle. You will maybe help me? No, create stability waist line. Yes, I ask him, dude. Four. Žodžiu, 4 pratimai, kaip sukurti stabilų liemenį. He said, nothing to see. Bleh, I want to see because I not see. Bam. Vienas. Du. Aha. Gėlė biškį pritūka. Viskas. O. 105 kilogramai be viso šitos konstrukcijos. Neskaičiuoju. Tai 4 sėtai po 5 pakartojimus. A few moments later. Bet, tipo, nėra tokį skausmą jaučiu. Tiesiog gal nuo tų svorių tie diskai susispaudžia. Nu, nori, nenori, tu jausi tą patinę nugarą, jinai dirba čia, nes aktyviai. Ir aš nesupratęs, tai gal subras tiesiog discompression
tai tiesiog pakabėt va taip, kad tas stuburas atsileistų. Bet kol kas dar nežadu, nes dar 3 setukai lygų. 110. Nu, davai, davai, interesinti mūsų. Ir aš žodžiu, dar 3 setai su šito padarau, nefilmuosiu, nes nu matyt, kaip atrodo. Tai čia mano darbinis svoris, bet iki šito darbinio aš dariau apšilimo piramidę. Tai kas 20 kg. Tai 10, 20, 30, 40, 50 ir kitoj pusėje tą patį padariau. Tai dabar pasiekiau savo darbinį svorį ir dar 3 setukai. Tai dabar ką aš einu ir darysiu. 10 kg. Pažiūrėkit į jo susikaupimą. 110 kg. Tai maksimumas. Maksimumas. Tai pasižiūrim, kaip čia atrodys tai. Jo, kampas buvo. Vienas. Vienas. And how you feel? I could not go deep enough because of those things. You saw my squat? I see it. Actually, you made at 90 degrees angle. Yeah, I did not go you wanted low, S to grass, yeah. But this... no, it no effort. Protection. Ketvirtas setas, 5 repsai. Tikslas išlaikyti nugarą, jesi, ir bracing. Nice spine. Твердоля. Чтобы толчок был хороший. Дабар отвлекаем щита аппарата. Aš darydavau, čianai žodžiu. New lockout. Keturgalviai. Bet Markas sako, šitas žymiai labiau padės pagerinti patį pritupimą su didesniu svoriu. Tai aš pamėginau, klubai gerai prasitempė. Šia apkrova eina nebloga. Plius tu sėdi čia atsilošęs, tai nugara kaip ir irgi izoliuota. Tai visai neblogas, reikės pasimėginti. Apa! Šitą atleidžiam. Čia iš tikrųjų jaučiu, kad kuo giliau einis, kuo čia labiau nori apatinę nugarą susiriesti. Tai kad reikia apatinę nugarą išlaikyti. Blet, jaučiu per apatinę nugarą, taip kerta iš tikrųjų. Jeigu arčiau. Lower back press. Kažkur čia per vidurį. Ok, žodžiu eksperimentuoju. Koja čia arčiau, toliau, kažkur per vidurį. Jo. Nežinau, įdomi mašina. Aš šiaip būčiau daręs ten tą leg pressą. Ką aš jaučiu? Kad kai tu leidėsi žemyn, ir jau mobilumas tau nebeleidžia, labai lengva per nugarą įsilenkti. Tai nugara tikrai labai jaučiasi. Dėl to nugara prispausta prie to soliuko ir kiek gali, viskas, daugiau nebeina, tai neišsilenk per nugarą, vis laik laikyti. Neina, neina, reiškia svarau aukštyn. Tada jaučiu, labai gerai čia prasijauti šitas rumuo, kelienai iš tikrųjų gerai apsikrovė, čia kažkiek prasitempė, labai panašu realiai pritupimą. Ne pritupimas, bet va tas rumenų grupės tikrai labai gerai treniruoja. Tai manau, neleik presą darysiu, bet šitą. Kažkaip daugiau rumenų veikia, kas liečia arščiau tą skvatą. Tai jo, man šita mašina yra nauja. Vat irgi dabar darom tas kojas, eksperimentuojam. Įdomiai iš tikrųjų. Jo. Tai dar 3 kartai. Nu ką, hebrytė, pažiūrėkit, kiek valandų. Mes dar viską čialkoje. Priejau tokios išvados, kad... bracing your core, žodžiu, reikia stabilesnė pilvo priesa. Pilvo priesa stabilesnė. Nes tiek pilvo priesa, šonai, apatinė nugara. Tai dabar vat patreniravom kojas, esu patenkintas. Blėt, this man won't kill me with this baseball crashing exercise.
žodžiu, pilvo presą patreniruosim, kad stabiliau jaustis, kaip darai pritupimus, kad neskaudėtų nugaras, kad stabiliai jaustis. Blėt, Markus, everything on the camera. Everything on the camera, nafui. Don't do crazy shit. Don't do crazy shit, blėt. Everything on the camera, nafui. Tai dabar su šitą lasdą, čia kietų pilvo pratimo, aš dabar parodysiu. Reikės praktikuotis. Plius gal savigina visai geras. Tipo iš lėmens, žinai, tokį smūgį išgeneruoti. Jisai karys realiai viduje yra. Jisai, blėt, visokias katanos, ten samurajai. Ten kariai visokių ten turi va tokio potraukio iš tikrųjų. Tai jisai kartais prisgalvoja tokių pratymo ahujenų, kad patikėkit manim. You in past life be samurai. Nu dabar parodys čia kažkokį bairį. Jisai prieš tai įrašyti. Ai, čia jiu-jitsu. Jiu-jitsu tu gali daryti su gumom žodžiu, bet jisai va su kabeliais dabar va taip sugalvoja. This is from jiu-jitsu. Yeah, because I see with su šitom didelėm virvėm jisai tokios panašius bairius darė. Nes jisai 5 metus yra atlankęs ten dzido, jiu-jitsu dzido ar kažkas ten tokio. Pažiūrėkit, Hebra, ką mes sugalvojam čia tokį bairį. Žodžiu, gaunasi tiksai kaip... žodžiu, po šito jausmas yra nerealus, kaip astronautas. Koksai... How your body feels? No, I didn't get to this point, but it feels almost immediately like, like a bag of air. You bag of air, yeah? Yeah. Žodžiu, pavaištai šį per su šito vat, ir kažkas galvoj taip susiknisa, kad tu va toksai va banguoji realiai, kaip pavašyta, kaip pavašytas visas. Zerker. Ah, oi, this is even better for the core. One minute, I load. Блядь, че это дома с байри схема. You can even get on the treadmill. Treadmill and start walking. One minute, get ready, opt. Бишки аж тайп, ну, как ей лабьяу, че побаунсинты бишки. По вошито байри, та просме, усидеки там купрос, ir pavaikščiokit su šituo, nežinau, taip normaliai, pamatysit, kažkas vat, galvoj, ta pusiausvara realiai, dabar vat, kaip vaikštai, pusiausvara stabilija, ne? Bet su šituo tu visas pusės linguoja ir kažkas tai pasikeičia galvoj, žodžiu. Ką jauti? Each muscle? Yeah. Even while doing the exercise, you feel the load, you feel the weight? Yes. But everything just gets totally confused. Confused, exactly. Žodžiu, tokia diskonfuzija galvoju, čia pasidaro. Čia, žinot, ausis, čia viskas, pusiausvyro, o čia visą tavo kūną, va taip mėta. Ir vėliau, kaip tu nuėmi tavo štangą, ne, va tokią, va, kurią pasidarėm, tai tu visus toksai banguoji, realiai, kaip girtas pasidarai. Pamėgykis. Nereikės narkotikų, Hebra.